kaip vertinate dabartinę jaunimo organizacijų situaciją iš politinės pusės? Mm. Na, iš tikrųjų, nežinau, aš galėčiau suskirstyti organizacijas į dvi dalis. Čia vėlgi, galbūt mano žvilgsnis bus toks kombinuotas ne vien iš politikos srities, bet labiau ir iš vidaus, iš pačių jaunimo organizacijų. Dalis jaunimo organizacijų yra, na, kaip čia pasakius, tokios formalizuotos formalės, kur, sakykime, yra sukuriama organizacija konkrečiam siauram tikslui, arba organizacija sukuriama, nes yra fondai ir reikia įsisavinti tam tikras lėšas. Ar europinės, ar vietinės, ar šiaip yra nepriklausomi fondai. Kitos organizacijos yra daugiau tokios, na, sakyčiau, iš apačios. Jos tiesiog susibūrė žmonės, jos vienyje tam tikros idėjos ir jos sako, veikia kažką. Tai dažnai tos organizacijos tarpusavį, tos formalios ir tos, kurios, na, susibūrė vien iš idėjos, jos, na, ne visai randa bendrą kalbą. Aš įsivaizduoju, kad apskritai savivaldybė, bent jau Vilniaus, turėtų daug daugiau skirti dėmesio jaunimui ir būtent skirti dėmesį per būtent apskritai stalą. Todėl, kad, na, kol kas, bent jau man iš šono, taip atrodo, vėlgi aš galiu klysti, bet man atrodo, kad to bendravimo trūksta. Jeigu pats žintumėt į mero postą, kaip tada pasikeistų savivaldybės ir apskritųjų stalų bendravimas, ką pakeistumėt? Na, visų pirma, aš manau, turi būti bendravimas betarpiškas. Ir praktiškai dabar tikrai pritruko laiko pasidomėti, kas įeina į dabartinę Vilniaus jaunimo organizacijų, atsiprašau, Vilniaus jaunimo reikalų tarybą. Tačiau, kiek anksčiau teko susidurti su tokiam institucijom, ten yra daug formalizmo, daug yra, na, žmonių, kurie pastatyti iš viršaus, iš savivaldybės, o ne iš apačios. Aš realiai įsivaizduoju, kad jaunimo politiką turi kurti pats jaunimas. Ta prasme, jeigu visos organizacijos Vilniuje veikiančios deleguoja savo žmonės į Vilniaus jaunimo organizacijų apskritai stalą, tai realiai tas apskritasis stalas jisai ir turėtų turėti kažkokį tai biudžetą. Ir, kiek žinau, dabar biudžetas eina pagrindinis iš jaunimo reikalų tarybos, iš, ta prasme, iš vyriausybės, iš departamento, o turėtų, aš manau, kad eiti iš savivaldybės daugiau. Ir būtent pagrindinius dalykus, kokios veiklos reikalingos jaunimui, kur lėšas panaudot, kokie projektai, net nežinau, kokie dar kažkokios institucijos, bendradarbiavimas su valstybės, su savivaldos institucijom. Visa tai turi spręsti savivaldybė, pasitelkus būtent turbūt, kad vat, šitą organizaciją, kurioje dabar mes ir sėdėm. Nes tik tai ta organizacija gali kalbėti už visą Vilniaus regiono jaunimą. Tačiau iš kitos pusės Vilniaus jaunimo organizacijų apskritavimo stalui irgi reikėtų šiuo atveju, na, pasiryšti apimti visas organizacijas. Gal kai kurios, na, kaip jau sakiau pradžioje pokalbio, neranda laiko ar žmonių deleguoti kažko. Tai galbūt įmanoma vieną kartą per ketvirtį aplankyti jas, tas organizacijas, pasidomėti, kuo jos gyvena, kokios problemos. Na ir tokiu būdu, kaip sakant, kad jaunimo organizacijų apskritasis stalas galėtų atstovauti visas organizacijas, jisai turi jas visas ir laikyti, jausti jų pulsą. Jaunai šeimai reikia būsto, reikia darbo ir reikia institucijos, kur galėtų ugdyti vaikus. Tai dar vienas dalykas, ko nepaminėjau, tai nepaminėjau darbo. Iš tikrųjų, mūsų tauta nelabai linkusi verslauti. Na, mes, kaip žinom, yra lietuvių tauta kilus iš valstiečių daugiausiai. Ir ilgą laiką, pavyzdžiui, sovietmečių apskritai, bet koks verslas buvo persekiojamas. Ir dabar labai sunkiai mūsų žmonės, sakykime, lietuviai ryštasi kurti savo verslą. Galbūt tai susiję su mokesčio sistema? Tai susiję, visų pirma, tai susiję su mentalitetu. Visų pirma, tai susiję su mentalitetu, nes žmogus tiesiog jisai bijo. Jisai svajoja, bet savo svajonių įgyvendinti jisai bijo. Mokesčių sistema yra viena iš, sakykime, N problemų
Mokesčių sistema iš tikrųjų dabar yra šiek tiek bandoma pritaikyti. Pažadas jaunam žmogui ir jaunimo organizacijoms. Kas pasikeis, jeigu tapsite meru? Iš tikrųjų, pirmas žingsnis bendraujant su jaunimu, tai panaikinti kuo daugiau biurokratinių kliūčių. Aš manau, kad kas labiausiai kenkia bendravime tarp valstybės ir savivaldos institucijų ir jaunimo organizacijų, tai yra biurokratija. Jaunas žmogus nesupranta biurokratijos, dažnai senas biurokratas nesupranta jauno žmogaus. Ir iš tikrųjų, čia jau tikrai galiu pasakyti savo kailiu esu patyręs, kai reikia už projektus iš valstybės biudžeto atsiskaityti, rašai kažkokias ten buhalterinės ataskaitas, kurių nesupranti, nes buhalterio nėra iš ko pasisamdyti, paskambini kažkokiai tai valdininkai, kurios pareiga yra padėti ir pasakyti, ir tiesiog paskambini ir sakai, tai pasakyk, ką man surašyti, va, išleidau 50 litų, sakykime, nusipirkti tą ir tą dalyką, kaip čia užpildyti. Ir gaunasi šaltas atsakymas maždaug, tai jeigu jūs tą veikiate, tai turite mokėti ir užpildyti. Tai tokio dalyko iš tikrųjų neturi būti, bendraujant ypač su jaunimu. Turi valdininkai padėti jaunimo organizacijom. Ir aš manau, meras turėtų turėti patarėją, kuris tiesiogiai būtų atsakingas už bendradarbiavimą su jaunimo organizacijom. Didžioji dalis Vilniaus miesto jaunimo reikalų tarybos turi būti būtent deleguota jaunimo organizacijų realiai veikiančių. Ir tie jauni žmonės, turėdami daugumą, aišku, turi būti jaunimo reikalų taryboje ir pora biurokratų, kurie išmano, kaip užpildyti dokumentus, kaip veikia, funkcionuoja visos tos institucijos ir visa kita. Tačiau turi būti kuo daugiau neformalaus bendravimo, kuo daugiau jaunų žmonių įsileista į visą šitą sistemą. Ir tada aš manau, kad viskas išsispręs savaime. Tikrai jaunimo organizacijas ateina tie žmonės jauni, kurie nori dirbti. Tie, kurie nori veikti, tiem, kuriem yra ne vis vien, kaip mes gyvensim, kaip mūsų miestas atrodys, kaip mūsų šalis atrodys, kaip mūsų tauta jausis. Tai reikia jiem duoti žalią šviesą ir galbūt kai kur patarti, kai kur paremti, kai kur padiskutuoti, pasiginčyti. Ačiū už pokalbį. Ačiū.